Prie Kudirkos išsilaisvinimo prisidėjo čia Amerikos lietuviai ir dabar, kai Kudirka yra laisvas, kaip jūs galvojate, tas prisideda prie Lietuvos išlaisvinimo? Nebejotinai, kad Kudirkos atvykimas yra vienas iš didžiųjų akstinų, kuris sujungia lietuvių visuomenę bendram darbui, parodė, kad reiškia esantieji skirtumai, kartais, kurie iškyla mūsų tarpe, kada atsiranda reikiamas momentas, mus visus apjungia. Ir Kudirkos atvykimas į Jungtinės Amerikos valstybės tikriausiai bus akstinu ir tolimesniems, didesniems mūsų darbams, būtent stengiantis paskubinti Lietuvos laisvės bylą ir to pačiu reiškia galbūt atidarant kelius ir kitiems mūsų žmonėms, kurie šiuo metu yra Lietuvoje ir stengiasi atvykti į Jungtinės Amerikos valstybės. Ar pats asmeniškai būt nustebęs, kad Kudirka buvo išleistas? Ne, aš nebuvau, kadangi aš galvojau, kad tokios jungtinės pastangos tiek ir visos lietuvių bendruomenės, tiek ir Jungtinių Amerikos valstybių kongreso bei vyriausybės narių turi atnešti teigiamus rezultatus. Kokis būtų jūsų asmeniškis linkėjimai ar jausmai Kudirkos atvykimo proga, ar kokių patarimų jam galėtume duoti, kaip čia reikia apsieiti su Amerikos lietuviais? Nu, aš manau, jo vienintelis turbūt tikriausiai uždavinys bus būt ir išlikti to šviečiančių kovos idealų, kuris iki šiol mus jungia visus, ir skatinti ypatingą jaunimą nepleisti rankų ir kovoti dėl Lietuvos laisvės, taip kaip jisai kovojo dėl jos, būdamas Lietuvoje. Labai dėkui. Ačiū.